penktadienio vakarą prasidėjo jau tradiciniu tampantis teatrų festivalis Tegyvuoja komedija. Jį pradėjo Klaipėdos Pilies teatras, parodydamas režisieriaus Alvydo Vizgirdo spektaklį Versalio sodai. Lietus neišgąsdino nei aktorių, nei žiūrovų, kurie spektaklį vykusį teatro prieigose galėjo stebėti nemokamai. Sukurto filmuko metu žiūrovus pasveikino Alytaus miesto mero pavaduotoja ir festivalio globėja Nijolė Makštutienė. Labą dieną, mėly aktoriai, žiūrovai, teatro ir juoko bei juoko teatre gerbėjai. Nuoširdžiai sveikinu prasidedantį tradicinį teatro festivalį Tegyvuoja komedija Alytuje, išaugusi iki tarptautinio. Beveik 20 teatrų, beveik tiek pat ir spektaklių, kurie žavės ir kuriais kone kasdien žavėsis alytiškiai 2 savaites. Kažkuris iš didžiųjų klasikų yra prasitaręs, kad nuo komedijos iki tragedijos vienas žingsnis. Tikiuosi ir tikiu, kad jo nežengsite. Eikite tuo keliu, kuris turtina meną ir kūrybą, kuris užgauna jautriausias žmogaus sielos kertes, kuris leidžia kandžiai, bet anaip tol nepiktai pasijuokti žmogaus bei visuomenės įdų. Vaidinkite taip, kad žiūrovai ne tik šypsotųsi, bet ir kvatotų. Juokimės visi kartu, nes bilietas į spektaklį kainuoja gerokai mažiau negu receptiniai vaistai. Kvatokime jumoro nesuprantančių pykčiui ir jį gerbiančių džiaugsmai, nes šypsena ir juokas yra vienas iš pagrindinių žmogaus bruožų. Tad gero, užkrečiančio juoko šiandien, rytoj ir kasdien. Juoktis negalima tylėti. Pirmąją festivalio dieną Alytaus miesto teatro didžiojoje salėje parodytas Inesos Pilvelytės režisuotas spektaklis Be adreso, be pavadinimo. Festivalio metu bus parodyta 16 spektaklių. Uždarymas ir laureatų paskelbimas vyks lapkričio 22 dieną 17 val. Alytaus miesto teatro didžiojoje salėje.